o mus visus ir su savo draugais. Ir nebūtinai lietuviais. Ir tuomet turėsim ne tik tuos 4 milijonus, o dar daugiau. Nes tai yra šimtmečio giesmė, šimtmečio giedojimas. Ir labai kviečiu Liepos 6 vakare, kaip visada, 9 vakaro, su visais draugais, su visu pasauliu, sugiedoti tai, kas mums svarbu. Lietuvos giesmę, tautinę giesmę, mūsų himną, mūsų valstybės simbolį. Ir apie mus pačius, ir su mumis kartu, visi draugai, tegul gieda. Nes mes esame dideli, esame orus. Esame didingi ir turime daug draugų. Ir tegul visi girdi, nes mes giedosime visi kartu.